Jerusalema, hija ya la mi, kilondolose. Nu va, dar viena nuostabi diena, dar aš besiruošiant vasarai. Galelena prižiūri paskutinius užtrauktukus. Lena, viskas ten gerai? Viskas gerai. Viskas tvarkoj. Taip, dešinioji kapitono ranka. Lena, priminkit, kokias pareigas mes jums ten sugalvojom šią vasarą Nemo plauste? Man? Tvarka ir ramybė? Ne. Vienu žodžiu, Lena... Universalus soldatas. Jo, universalus soldatas. Panašu, kad plauste bus du kapitonai šią vasarą. Ne, bus kapitonas ir pilkasis kardinolas. Džiaugiuosi, Lena, kad jūs su mumis. Benami,